Stipriausias Lietuvos jaunimas susigrūmė Švenčionyse surengtame atvirame moksleivių grappling imtynių čempionate. Gilias šios sporto tradicijas puoselėjančiame ir įprasta moksleivių čempionatų vietą jau spėjusiame tapti mieste, jaunieji sportininkai į kovą stojo jau antrus metus iš eilės. Labai džiaugu, kad mūsų rajone šiandien vyksta toks čempionatas, kur susirinko daug jaunuolių, mėgstančių pasigalinėti ir parodyti savo meistriškumą. Tai labai džiaugiuosi ir tiesiog puikus renginys. Galbūt šiemet gausa išsiskiria dėmesiu ir aš manau, kad kitais metais jis bus dar geresnis negu šiemetinis. Vadinamasis grapplingas yra mišrus kovinis sportas, kuriame sujungiami tokių imtynių kaip dziudo, džiudžitsu, sambo ir kitų kovos rūšių elementai. Lietuvoje tai populiari sporto šaka, bent kelis kartus per metus į įvairius turnyrus sutraukianti geriausius imtynininkus bei jų kovas jau pamėgusius šios sporto entuziastus. Šįkart daugiau nei 100 dalyvių susidomėjimo sulaukusiose varžybose buvo išdalinti 20 medalių komplektų įvairiose svorio kategorijose. Nepaisant jauno sportininkų amžiaus, varžybose netrūko akiai patrauklios kovos. Jaunesnieji imtynininkai demonstruoja puikią techniką. Matėme daug smūgimų, skausmingų veiksmų ir dauguma kovų baigėsi anksčiau laiko. Taip kad esu patenkintas ir patenkintas esu sportininkų lygių, kad jisai tas lygis kiekvienose varžybose nuolat kyla. Pirmieji ant tatamio žengė jauniausiai kovotojai iki 12 metų. Šioje amžiaus kategorijoje geriausiai sekėsi Švenčionių sporto klubo Liūto Narvas auklėtiniams. Jie iškovojo čempiono titulus 3 iš 5 svorio kategorijų. Tarp 14-mečių geriausi buvo Šakių Audros sportininkai. Aukso medalius šiam klubui pelnė Aronas Klimašauskas ir Marius Jočiūnas. Amžiaus grupėse iki 16 ir iki 18 metų daugiausiai titulų iškovojo Vilniaus sporto klubas Mauglys. Čempionais tapo Jokūbas Paicius, Deividas Matusievičius, Ainis Vaščiūnas, Lukas Latauskas ir Danielius Greblūnas. Dar vienas vilnietis Alvydas Paulikevičius triumfavo absoliučioje kategorijoje. Jam atiteko Švenčionių rajono mero įsteigta taurė. Esu labai laimingas, aišku, ruošiamės daug, noriu padėkoti ypač savo treneriui, kuris labai mus daug paruošė. Kiekvieną kartą treniruoja vis smarkiau, ypač savaitgaliais, kai visi kiti išeina į miestą, mes einame treniruotę ir tiesiog smarkiai treniruojamės. Ir aš manau, kad tai tiesiog ilgo darbo pasiekimas. Aš ruošiausi gan ilgai, kelias savaitės, intensyviai ir manau, aš čia buvau vyriausias ir tas svoris buvo vienas iš didesnių tokių ir tiesiog manau, kad tai nulėmė mano pergalę. Lietuvos grapplingo federacija šių metų renginių ciklą tęs lapkričio 8 dieną, kai Šakiuose atvirame Lietuvos grappling imtynių čempionate susirungs visų amžiaus kategorijų kovotojai. Tuo tarpu dar daugiau įsimintinų akimirkų ir visas svarbiausias kovas iš moksleivių čempionato mūsų kanalu galėsite išvysti jau kitą ketvirtadienį 20 val. Laidoje Čempionai LT.